Gerą šeštadienio pavakarę BC Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, sveikiname su jumis iš tai šios Jonavos sporto. Su kokiu galbūt buvo galima tikėtis, tačiau net nebijoju, kad sezono eigoje štai šis vyrukas įsismagins ir Žemaičiui čia labai sunku apsiginti vienas prieš vieną prieš Laimoną Kisielių. Susikuria šis patyręs polėjas, o čia taip, taip, kamoliu sulauk. O čia ir taiklus tolimas metimas Laimonas. Nepataiko tie žaidėjai Panevėžio komandoje, kurie tarsi turėtų pataikyti. Šaulys dar kartą. Ir Šaulys pataiko. Vieną kartą jis dovanojo varžovams. Per tokį pagarbų atstumą yra atsitraukęs nuo Radičevičiaus, o šis pataiko iš 3 taškų zonos. Gagičius už Žemaičių ir gerai, dabar Gagičius pamato, arčiau krepšį įkartant į Vaičius ir dabar jau prameta jis. Vytenis ima kamuolį, Giedraitis dar kartą ir dabar jau laisvas pataiko šis gynėjas. Antrasis Galinas Tomasas vėl iš vidutinio nuotolio ir tie aukšto ūgio vidutiniai metimai. Kamuolį. Jonavosi, bet jau nedaug yra likę laiko. Radičevičius šokdina Šešku. Ir antras Nikola Radičevičiaus šūvis, kuris pasiperdavimas. Pavasiausias nemeta pats, tačiau Laimonas Kisielius užbaigė tą rezultatą. Dubinskis iš 3 taškų zonos vėluoja prie jo prišokti Gagičius ir Jacksonas Dubinskis. Užtvaras. Evaldas Šaulys. Bet tarsi. Ir Evaldas Šaulys dar dėjo. Ir čia jau laikas spaudžia Jonavos komandą, tačiau neprispaudžia. Visas Kisielius veidų krepšį. Gagičius prasižengė, o Laimonui Kisieliui tai... Palasiosas pataiko, Juanas Palasiosas. Gabrielius Maldūnas surastas po krepšiu, jo 2 taškai. Dar šios atakos metu Kisielius. Dar daro Laimonas Kisielius su sirena. Čia jau ir triumfuoja. Ir na kaip smagu matyti taip. Susirgaliais bendraujančius Jonavos žaidėjus Kalilas Tomasas, Edvinas Šeškus ir visa Jonava šiandien švenčia. Gal net ir pirtelė Virgis užkurs kažkur Jonavos apylinkėse.